Sveiki visi. Šiame video noriu pasidalinti su jumis, su kokiais vinių šautuvais aš dirbu ir papasakosiu šiek tiek, ką aš apie juos suprantu ir kaip suprantu darbą su jais. Va čia va yra tokia va krūvelė, matot. Tai pradėsiu aš nuo orinius šautuvus šiek tiek į šoną. Ir pradėsiu aš nuo konstruktyvo šautuvų, nuo savo absoliučių favoritų. Tai va pas mane yra du vienetai tokie patys čionais šautuvai. Vieną pirkau anksčiau, kitą šiek tiek vėliau. Tai va, tam atveju, kada darbuojuos ne vienas, tai kad, kaip sakant, visi, kad būtų užsiėmę. Va, modelis yra IM90i, abudu to paties modeliai. Tai pirmas dalykas, kodėl aš apskritai pasirinkau dujinius šautuvus, tai tuo metu, kada aš pirkau šios šautuvus, tai apskritai jokių akumuliatorinių šautuvų net nebuvo rinkoje. Va. Ir jie pas mane atsirado ir aš iš tikrųjų esu labai patenkintas, kad jie atsirado pas mane pirma negu kad akumuliatoriniai. Va, aš aišku nežinau, bet kiek girdėjau apie akumuliatorinius vinių šautuvus, tai yra ten šiokių tokių niuansų. Tai va, o šitie šautuvai, tai jie manęs nepavedė niekada, iš viso nei vienas iš šitų šautuvų dujinių, vat, šio brendo nepavedė, jie visada man atliko darbą, žodžiu, ir padėjo man uždirbti pinigus iš savo amato. Labai svarbu yra tik tai palaikyti jų gerą formą, kaip sakant, laiku juos plauti, patepti ir taip toliau. Yra internete video, kaip juos tinkamai prižiūrėti, labai lengvai išsiardo, yra specialūs skysčiai, žodžiu, kurie išplauna visus tos degėsius nuo degimo ir panašiai. Va, tai pirmas dalykas yra, iš tikrųjų tai dar vienas labai didelis privalumas, tai yra jų svoris. Man labai patinka, nes jie yra, man atrodo, po šiai dienai, jeigu neklystu, tai yra patys lengviausi Freimerio šautuvai. Tai vat, tas labai stipriai atsiliepia ant sveikatos ir savaime suprantama ant darbo komforto. Va, tai dabar ką aš galiu papasakot. Turbūt pirmas toksai minusas, kad dėtuvė yra pakankamai maža ir jeigu reikia daug šūvių atlikti, tai reikia dažnai keisti vinių juosteles. Aš nežinau, kiek čia yra, čia turbūt kokia iš akies žiūrint, kiek čia, 40 vinių gal kažkas tai tokio. Va, galit paguglinti, pasižiūrėti, bet esmė tame, kad tos juostelės labai greitai baigėsi. Ir aš vis ruošiuosi, bet niekaip neprisiruošiu nusipirkti dėtuvę padvigubintą, reiškia dvigubai ilgesnę. Tai galėsiu tada dėti dvi juostelės vinių ir tas iš tikrųjų pagerins tikrai visą reikalą. Va, Freimerio, taip jeigu galima įsireikšti, galiukas yra štai toksai. Žodžiu, kad jisai gerai įsikabintų į medieną, kad būtų galima tinkamai iššauti vinį. Reguliuojasi savaime suprantama įkalimo gilumas. Va, tai čia aišku yra standartinė funkcija ant kiekvieno šautuvo. Va, vinis, dabar čia yra paprasti vinis ir yra karšto cinkavimo lauko darbams, kuriuos aš naudoju. Pagrindė juos ir naudoju. Ir aišku, aš niekada neeksperimentuoju. Va tokie va tie vinis, čia 90 mm ilgio. Kas yra dar, sakyčiau, privalumas, kad tai yra popierinėje juostelėje, o ne plastiko juostelėje, nes kadangi vinių kiekis yra didesnis negu kad plastikinėse juostelėse. Niekada neeksperimentuoju, kažkokių svetimų dujų aš nenaudoju su šitais šautuvais, nebent naudoju vinis kitų gamintojų. Va, bet dujas vis tiek stengiuosi pirkti originales. Va, tai, žodžiu, esu iš kitų meistrų girdėjęs, kad įdedi svetimas dujas ir kažkas tai tenais yra ne taip. Nors aš, tiesą sakant, niekada nesu bandęs to dalyko, tai tiksliai konkrečiai pasakyti negaliu. Kas liečia kainą, tai kaina yra priimtina už tokios kokybės medžiagas.
Dabar aš tiksliai neatsimenu, bet man atrodo, kad komplektas kartu su 2 balionėliais dujų, žodžiu, dėžutė kainuoja kažkas tai apie 100 eurų. Va, kiek čia yra vienetų, 2500 vienetų vinių ir 2 balionėliai, matot? Tai aš skaitau, kad kaina yra visiškai priimtina. Va, jeigu palyginti su kitais gamintojais, tai galima rasti net ir brangesnių vinių. Va. Prie pneumatinių šautuvų dar sugrįšime. Dabar apie panaudojimą. Vat, su šitais pistoletais galima tvirtinti ne tik tai konstruktyvą, bet ir apdailą. Va, papildomai galima nusipirkti tokių aksesuarų. Ir gaunasi, kad paviršiai, kurie negali būti pažeisti su, kaip sakant, konstruktyviniu galiuku, tai vat užsideda va toksai vat su guminiais, reiškia, nu, neįsispaudžia. Tai aš naudoju plokštėm šaudyti, ten, bet kam, kur negalima pažeisti paviršiaus. Va, kaip jau minėjau, kad vinis ne visada originalius naudoju, nes, pavyzdžiui, va čia yra išsukami vinis. Va, tai bet dujas aš vis tiek stengiuosi naudoti, nu, kaip jums pasakius, kad viskas veiktų taip, kaip turi veikti. Va, toks mano yra požiūris. Va, čia esu kažkada tai pirkęs tokį vangaliuką, nes ypač kas dirbę esat su Skandinavijoje, tai greičiausiai žinot, yra tokia skarda, dekra vadinasi. Jis yra su tokiais nedideliais lakštais ir su pabarstu. Tai tvirtinasi jinai į torcą. Tai vat galima ten su tokiais specialiais varžtais konusiniais ją prisukti arba prišauti. O toj parodysiu, kaip atrodo tie vinys. Čia dar nuo senų laikų pas mane yra likę. Tai vat vinis pagal spalvą galima nusipirkti plastikinėse juostelėse. O matot, kaip atrodo. Tai vat raudonai skardai, ten juodai skardai. Žodžiu, tų spalvų pasirinkimas irgi yra didelis. Va, tai apie konstruktyvinius šautuvus turbūt tiek reikalų apie panaudojimą. Va, labai lengvi, sakau, vat, nu, aišku, čia turbūt kiekvienas turės savo nuomonę apie tai, bet man svoris įrankio yra labai aktualus, todėl kad aš dirbu kiekvieną dieną ir ten papildomus kilogramus nešioti aš nematau reikalo, jeigu galima jų nenešioti, va taip trumpai įsireiškus. Va. Dabar panaudojimas žiemos metu. Žiemos metu šautuvai labai gerai pasirodė, neturėjau problemų niekada, -10, net ir prie -15 aš esu su jais dirbęs, tai aš negaliu pasakyti, kad ten man nešaudė arba dar kažką tai. Dabar iššauna vinį iki galo ar neiššauna vinies iki galo. Tai galiu pasakyti, kad 90 mm ilgio vinį iššauna į bet kur. Į šaką, nesvarbu, jokių problemų. Į šaką būna, kad jisai išlenda į kitą pusę, bet esmė tame, kad jį visada dašauna. Koksai procentas, nes savaime suprantama, kad kažkoks procentas vinių lieka vis tiek nedašautas. Tai aš sakyčiau, kad kokie 5 procentai maks lieka nedašauta, reikia dakalt su plaktuku. O šiaip tai praktiškai viskas veikia tiesiog taip, kaip turi veikti. Aš dar kartą pasikartosiu, kad labai svarbu prižiūrėti įrankio formą. Laiku jį plauti, neapleisti, žodžiu, nemėtyti kažkur tai į purvą, į smėlį ir jisai tikrai tarnaus ilgus metus. Va, tai aš esu to įrodymas. Va, dabar apie konstruktyvinius turbūt žinot, ką dar galiu pasakyti, produktyvumas. Va. Tarkim, jeigu mes imam šautuvą orinį, ane, va čia va, yra, pavyzdžiui, mano absoliutus favoritas, tiesiog, nu, nežinau kaip apibūdinti, numeris 1. Vat aš niekada nekeiščiau šito šautuvo, čia yra paprasto, nu, standartinio, kaip sakant, spaudimo, va, bet labai lengvas, irgi labai lengvas, labai patogu dirbti. Ir apkaba yra 2 juostelės telpa, man atrodo. Tai esmė tame, kad produktyvumas, vat, dirbant su šiuo šautuvu, pavyzdžiui, kada reikia apkalti kažkokiom plokštėm sienas, ane, tai
praktiškai aš visada imu šitą šautuvą, todėl kad laipiojant pastoliais nekimba šlangos, nereikia tampyti. Nu, žodžiu, komfortas darbo ir greitis galų gale gaunasi tikrai kur kas geresnis, negu kad naudojantis su šituo įrankiu. Bet kada eina laikas, pavyzdžiui, paruošti kokį stogą, nežinau, grebėstus lentas, kas 10 cm sukalti, ne, tai tada jau visas, kaip sakant, paveikslas jisai keičiasi. Šitas atsilieka su savo produktyvumu. Bet kadangi tenais yra stogas praktiškai išgrebėstuotas, reikia tik tai, kaip čianais įsireikšti, nu reikia jau didelio produktyvumo, įsišepi ir ėdi tos grebėstus, tai aišku, aš renkuosi šitą. Va, šitą, o pavyzdžiui, šitas tokio tipo šautuvas savo produktyvumu taip pat nusileidžia šitam šautuvui. Nes kadangi yra dėtuvė, jeigu aš neklystu, tai vienas būgnas vinių yra kažkas tai apie 200 vinių, 200 vienetų. Tai va, šitą užsidėjai ir piškinį įsižiojęs, žodžiu, produktyvumas yra maksimalus. Šlangos per daug tampyti nereikia, niekur niekas nekliūna, aišku, bet esmė tame, kad kada tu konstruoji kažkokią tai konstrukciją, tau reikia kažkur tai kažką primatuot, atmatuot, atpjaut ir pritvirtinti. Tai vat šitas tipas yra tikrai efektyvesnis negu kad tampyti oro, reiškia, žarną paskui. Va. Tai vat tokios yra įžvalgos dėl produktyvumo. Veikia šautuvai visi. Ta prasme, ką jūs čia pas mane matot, tai jie veikia visi ir savo funkciją atlieka. Bet vat yra tokie niuansėliai, kuriuos aš jums ką tik tai išdėščiau. Va, tai pagrinde, kokie pas mane yra šautuvai naudojami, tai aišku yra dujiniai. Dėl savo svorio, dėl savo mobilumo, dėl darbo komforto, reiškia, sudaryto ir panašiai. Taip. Toliau sekantis šautuvėlis yra vadinamas stogdengio pistoletas. Gaila, aš negaliu jums parodyti tų vinių, nes dabar aš jų neturiu. Bet su plačiom galvutėm, reiškia, vinukai yra naudojami. Tai aš pagrindė šitą šautuvą naudoju, kada reikia prišaudyti medžio plaušo plokštės prie fasadų. Va, o šiaip originaliai, jeigu bent jau kiek informacijos yra pateikiama internete, tai jisai yra čerpelėms, toms, kurios savaime prisilydo. Va šitas būtent įrankis, bet jisai labai puikiai tinka, tiesiog, nu, idealiai tinka vėjinių plokščių montavimui. Turiu omeny ne 5 cm ten ar panašiai. Man atrodo, vinukus šauna iki 4 ar iki 5 cm. Iki 4, man atrodo, ilgio. Va. Tai pagrindė, jeigu 12 mm ten šaudai plokštės medžio plaušo, tai va, jisai irgi yra labai patogus, nes nereikia tampyti šlangos, tiesiog pastoliai eini, dirbi ir nesvarbu kelių aukštų tie pastoliai. Žodžiu, nu, įsivaizduojat, jeigu reikėtų, vat, jeigu imant standartinį namą, tai perimetras standartinio namo šiais laikais apima kažkas tai apie 50-60 metrų ilgio, visas perimetras. Nu, tai vat, su ta šlanga reikia visą šitą metrą, visą šitą vat, metražą reikia apeidinėti pastoliais, ten per 2 aukštus, per 3 aukštus. Tai neretai reikia dar prasilginti šlangą arba tą kompresorių užsikelti ant pastolių. Va, tai ir vėlgi tas suspausto oro produktyvumas, jisai nėra išnaudojamas net turbūt 50%. Tai va, aš tokią, kaip sakant, išvadą padariau iš savo praktikos, kad šitas įrankis, nepaisant to, kad jisai negali šaudyti, kaip čia pasakius, kad atlikti vieną šūvį, tai reikia nuspausti gaiduką vieną kartą. O čianais dėl produktyvumo padidinimo, tai gaiduką nuspaudė ir tiesiog gali šaudyti atmušdamas galiuką į paviršių. Tai savaime suprantama, kad vinių daugiau sušaudysi su oriniu šautuvu, negu kad su šituo.
bet kadangi šlangos tampimai ir taip toliau, ir kompresorius, ir įsinešti iš autobuso ir į autobusą ir panašiai, tai žodžiu šitas variantas yra kur kas geresnis. Va toks dalykas. Toliau, šitą paliksiu ant galo. Dabar čia mano arsenale yra šitas šautuvas pats naujausias. Tai čianais yra kabių šaudymo įrankis. Va. Man reikėjo kabių pistoleto ilgesniems kabiams. Va. Tai šitas pistoletas šaudo 5 cm ilgio kabę. Va. Tai praktiškai kokias medžiagas galima pritvirtinti su šiuo šautuvu. Kabių gali būti įvairių metalų. Žodžiu, lauko darbams nerūdijantis plienas ten ir paprastų, bet esmė tame, kad jau su tokiom kabėm galima ir lentą prišauti, ir plokštę prišauti, ir plėvelę prišauti, ir žodžiu, daug labai universalus įrankis. Ir kaip supratau, ieškodamas informacijos, tai čia yra vienas iš tų įrankių, kuris nebuvo atnaujintas, nežinau, turbūt 20 metų, jeigu ne daugiau. Nes netgi baterijos yra tokios apvalios baterijos ir jos ne ličio, bet jos yra paprastos, nikelio. Tai pakankamai greitai išsikrauna. Bet, kaip sakant, norėjau būtent šito modelio, todėl aš, kaip sakant, kompromisas turi būti kažkur tai. Tiek tos baterijos ten, jos begulint stalčių išsikrauna, jas reikia pastoviai pakraudinėti, kad jos nesugestų nuo gulėjimo tiesiog. Bet esmė tame, kad, irgi labai lengvas, panaudojimas irgi yra milžiniškas, pavyzdžiui, tvorų tinklus galima tvirtinti prie medinių kažkokių tai stulpų, nes, matot, galiuko, reiškia, tokia yra forma, kad viela arba tvoros viela arba bet kokia kita pagal užduotį priklauso viela, jisai apglėbė tas galiukas ir prišauna su kabė. Va, tai dabar aš parašiau laišką, užsisakiau su pragumuotu, reiškia, su pragumuotu guminių tokių galiukų, kad neįspaudinėtų man medžio plaušo plokštės, nes taip, sakyčiau, pažeidžia, tai taip nelabai man patinka tas variantas, todėl aš užsisakiau pragumuotą galiuką. Va, panaudojimas irgi yra, aš nežinau, kas iš meistrų stebi, tai jūs patys, man atrodo, suprasite, kiek yra tvirtas sujungimas kalant su kabėm ir kur visą šitą technologiją galima panaudoti. Va, ir paskutinis mano, jau čia yra numeris 1 iš vis favoritas, tai yra va šitas šautuvėlis, paslodė IM65AF16. Va, tai jisai šauna 1,6 storio vinukus, tai yra daug tvirtesnis vinukas negu kad standartinis vinukas 1,2 storio, va pavyzdžiui, kaip šitas bošiukas mano senas irgi dirba, man puikiai, kabliuko nėra, tai va tokį aš kaip sakant, pritaisiau. Tai va čianais yra MDF-ui, kažkokiom tai tokiom stabiliom medžiagom, vidaus apvadėliams ir panašiai. Bet kada prieina reikalas prie kažkokios tai gyvos medienos, prie natūralios medienos, tai savaime suprantama, kad vinukas turi būti storesnis, nes jisai tvirtesnis ir jo galvutė yra, kaip sakant, didesnė. Va, aš jums parodysiu. Aš nežinau, ar dabar yra, bet anksčiau būdavo netgi galima vinukų, va, matot kokią galvutę. Va, tai ta galvutė, jeigu yra reikalas, galima ir priglaistyti ir panašiai, bet būdavo, kad net su dažytom galvutėm. Va, vinukų galvutės būdavo dažytos jau iš fabriko. Tai būdavo irgi labai patogu, labai, kaip sakant, nereikėdavo tenais maskuoti tų vinukų vietų. Va, tai 1,6, kada yra masyvo dailylentės, arba pavyzdžiui, netgi aš pats neturiu praktikos, bet meistrai su manim pasidalina, kad, žodžiu, pavyzdžiui, termomedieną galima tvirtinti netgi jau su tokiais vinukais, aišku, nerūdijančio plieno, nes termomediena yra labai stabili. Va, tai aš šito nebandžiau, tiesą sakant, skeptiškai žiūriu į tai, bet, aš manau, kad
kažkada ateityje aš išbandysiu šitą, ant savo rizikos, aišku. Va, bet esmė tame, kad, nu, ant tiek lengvas šautuvėlis ir ant tiek jisai padeda man darbuotis, nu, tai yra tiesiog, sakau, aš pakalimus su juo tvirtinu. Žodžiu, laikinam tvirtinimui taip pat naudoju šitą šautuvą prieš susukant sraigtus ir panašiai. Tai vat, jeigu esate paieškose, aišku, čia yra ne pigus, kaip sakant, malonumas, bet, nu, aš tikrai siūlyčiau pasvarstyti apie tokio šautuvėlio pirkimą. Va, aišku, yra alternatyvų, yra dabar pačių įvairiausių technologijų, žodžiu, ten turbūt, kad į internetą įvedus kažką tai apie šautuvus, ten jau išmes. Bet šiaip, iš esmės, nu, nežinau, reikėtų man labai gerai pagalvoti, ar aš keiščiau šitą šautuvėlį į kažkokį tai akumuliatorinį. Tai sakyčiau, taip dar reiktų labai gerai pagalvoti. Ar aš tiesiog nusipirkčiau naujesnį modelį. Va. Tai va tokie reikaliukai. Gaila, kad aš negaliu jums parodyti, kaip atrodo šitie vinukai. Va. Žodžiu, nes aš jų neturiu. Aš juos visus išnaudojau. Va. Galiu parodyti jums, kaip atrodo va, dujos va, šitam šautuvėliui. Tai va, jos atrodo va taip, galiukas. Jisai niekada nebūna uždėtas arba tik tai taip šiek tiek užfiksuotas. Va, įsideda. Dujų geriau netraukinėti. Aš įdedu dujas ir tol, kol jos nesibaigia, aš jų niekada neištraukiu. Va, čianais yra didesnių šautuvų. Ai, ne. Į šitą šautuvą eina dar kitokios dujos. Va, čianais yra vat, šitų, būtent šito modelio šautuvų dujos. Va, tai turbūt, kad tokie reikalai. Ką rinktis, tai greičiausia, kad, nu, kągi galėčiau pasakyti, ką išsirinkti. Vat, perkat pirmą šautuvą, ypač pradedantieji meistrai, jaunimas, jūs perkat patį pirmą, pinigų dar nėra tiek, žodžiu, bet aišku, tokio tipo šautuvai, nors Halboldas irgi yra, turi kainą, kaip sakant, tokio tipo šautuvai, jie, sakyčiau, atliks savo darbą labai puikiai, bet komfortas ir kai kada greitis, dirbant su tokiais šautuvais, bus lėtesnis negu kad dirbant su dujiniais. O kai kada atvirkščiai. Viskas priklauso nuo užduoties. Va tokia, kaip sakant, jums užvedu jumis ant minties. Tai va, ko gero, kad daugiau kaip ir nėra ką jums parodyti. Jau tiesą sakant, pamiršau, ar minėjau, ar ne, bet šauna konstruktyviniai, šauna į visur vinis, puikiai dašauna, prie minuso dirba, prie pliuso dirba, žodžiu, manęs asmeniškai nepavedė. Bet aišku, aš ir nešaudau milijono vinių, neišplovęs, kaip sakant, įrankių. Aš stengiuosi jį, ne tai, kad ten, nežinau, perdėtai prižiūrėti, bet aš stengiuosi jį normaliai prižiūrėti, kiekvieną įrankį, kad jisai man tarnautų kuo ilgiau. Nes perkant įrankį, tai pagrindinė mintis yra tokia, kad nusipirkti įrankį tokį, kuris tau tarnaus daug metų ir nereikės išlaidauti vėl įrankiams bent jau ten, nežinau, 5-6 metų perspektyvoje. Va. Taip kad vat aš vadovaujuos tokia filosofija. Tai ko gero, kad tokie reikalai. Ačiū visiems uždėmesį. Paspauskit laiką. Visiems ačiū, kas palaikot, kas teigiamus komentarus man rašot, spaudžiat laikus. Vat ypač Facebook'e aš pastebiu, kurie jau yra mano sekėjai, kurie mane tikrai palaiko. Tai labai dėkingas jums. Spaudžiu dešinę ir iki kitų video.
Nu ką, pademonstruosiu jums, kaip veikia tie šautuvai. Specialiai pašaudysiu į šakas. Va, įdėjau 90 ilgio vinis. Va. Čianais yra va gegnės gabalas. Tai galiuko nekeisiu čianais, kad pademonstruot į paprastą medieną. Tvarkingai, ne? Į šaką, va matot, šaka. Dar. Važiuoja su daina. Čianais šakelė. Nu va tokie va yra reikalai. Žodžiu, todėl išbandytas yra reikalas. Dirba puikiai. Viskas tvarkingai. Čia aš, galima sakyti, apdailą tvirtinau, to jau pareguliuosiu gilį. Biškutį. Bam, bam, bam ir viskas. Ir važiuoja. Dabar čianais yra. Čia kiek, palauk, man atrodo, čia 6 comų. Čia, man atrodo, 6 comų. Žodžiu, dujos baigėsi. Tuo pačiu parodysiu, kaip keičiasi va balionėlis. Iš tikrųjų. O. Galiukas įsifiksuoja. O čia va yra, kur įsistato. Va. Žiūrim. Va. Į šaką žiūrėkit. Pam. Pam. Va. Va, matot, kokie reikaliukai. Dar galiu, neturiu vinių plačiom galvutėm, bet dar parodysiu, kaip tas veikia kabemušis. Kabio aš irgi neturiu, bet čia va kelis šūvius padarysiu. Koks yra niuansas su šituo šautuvu, kad dujos yra naudojamos šitos. Nors vietos užtenka ilgam konteineriui, bet ten yra toksai adapteris, į kurį įsistato šitas būtent balionėlis, va būtent šitas. Ir, žodžiu, tik tai su šitom dujom jisai veikia tinkamai, todėl kad aš bandžiau sugudrauti ir ilgus balionėlius nusipirkau su tokiais galiukais, tai jaučiasi, kad kažkas tai ne taip. Va, tai šauna, tai nešauna, tai dar kažkas. Pažiūrėsim. Nu, supranti, dujos baigėsi. Tai. Gesi... Aš atsimenat, ką tik pasakiau. Va, su šitom neveikia, sakau. Čia yra netgi galiukas, kitoks galiukas. Va. Žodžiu, čia šitam modeliui. Taip kad pažiūrim, gal plauk, reikia tą adapterį ieškoti. Žodžiu, va, tas adapteris, tai jeigu pasižiūrėjus, matot, jų sutinka. Žodžiu, jų sutinka ilgis visiškai identiškas. Pabandysiu, gal čia dar kažkiek liko, bent 5 šūviams. Va, jisai taip įsideda. Pabandysim. Ne. Tuščias balionėlis. Nu tiek to, nors aš nekeičiu. Gaunasi taip, kad aš
kad tų dujų neprarasti nekeičiu, bet čia naujas balionėlis, tai aš dėl video nusižengsiu savo taisyklėms. Esmė tame, kad kada yra dirbamas darbas, ne, tai tu tiesiog, kaip sakant, nuperki tinkamą kiekį vinių ir tada nieko nemaišai, nieko, sunaudoji vieną, tada pradedi kitą. Va. Matot. Ir tas gilis jau reguliuojasi jisai mechaniškai. Gaunasi taip. Čia jinai praktiškai beveik iki galo, neįlenda į medį. Tai aišku, savaime suprantama, kada yra plokštė kažkokia pritvirtinama ar kažką, tai jisai neturi lysti giliai į paviršių. Į šaką pabandom. Va. Kur čia dar kokia, kad daugiau mėsos suradu. Va. O, pataikiau į vinį. Va, esmė tame. Va. Ta prasme, čia yra ne darbas, o malonumas. Va taip aš jums galiu pasakyti. Jeigu kas įsigys, va, nehaltūrinkit, todėl kad šitą sistemą nepraeis. Jisai tai veikia, tai neveikia. Iš tikrųjų įdomumo dėliai. Tai dar šiek tiek pasėdėkit ant ekranų. Ne, iššaudžiau viską. Turiu dar vieną tokį balionėlį, bet ne tas. Ta prasme, sunaudojęs esu ir tokių balionėlių ir jaučiasi. Tiesą sakant, aš neskaičiavau, bet aš abejoju, kad didesnės talpos balionėlis padaro daugiau šūvių negu šitas. Tiek reikalų. Kiek šūvių padaro su vienu balionėliu, tai aš neatsimenu. Pasiieškokit, kaip sakant, internetuose, surasit visą tą informaciją. Tai va, draugai, kol kas tiek reikalų, ačiū už dėmesį ir iki kitų video.